žmonių neturinčių humoro jausmo. Man atrodo, kad netiesa, žmogus, kuris neturi humoro jausmo, tai yra siaubas, nedaug dieve, nes jis viską priima rimtai. Humoras yra toks žanras, ant kurio, reiškia, žmonėm ir patinka, jie ir juokiasi, kiti žmonės pyksta. Tuoj bus pertrauka, pasiruoškite, tenai bus. Reiškia, kiti žmonės supyksta, kiti po tokio humoro, kokį čia aš skaldau, eina į bažnyčią, apsiplauti, kaip sakant, tos nešvarumus, kuriuos girdėjo. Bet noriu pasakyti, kad mūsų dvasininkija, žinokit, irgi prie bairio. Bet dabar aš, tai, ką aš paskaitysiu dabar, aš ne mano išgalvota, o aš nurašiau nuo bažnyčios, nuo durų, nuo parapijos namų ir taip toliau. Jūs paklausykite. Ant bažnyčios durų skelbimėlis, štai toks, pirmas. Pasitikėjimo žmonėmis pagalbos grupė renkasi penktadienį 7 valandą vakaro. Įėjimas pro užpakalį. Irgi ant bažnyčios durų. Gerbiamos moterys, mielos sesės, neužmirškite labdaros. Tai gera proga išsivaduoti nuo visų nereikalingų ir atsibodusių daiktų, kurie tik apkrauna namus. Atsiveskite ir savo vyrus. Ava čia va, perskaičiau, žinokit, ir kritau iš juoko. Bažnyčioje. Vasaros mėnesiais pensininkų choras pamaldose negėdos. Parapija jiems labai dėkinga. Ava čia va, tai šedevras, aš nežinau, kas gali tokį galvoti. Žiūrėkit. 86 metų sukakties ir vėlinių proga. Sveikiname ilgametę mūsų bažnytėlės choro dalyvę ir linkime gerai praleisti mirusiųjų dieną bei geros sveikatos. Dar vienas, bažnyčioje. Aukas prašome dėti į vokus kartu su mirusiais, už kuriuos norite pasimelsti. Kaip aš minėjau, aš per Velykas nueinu tą procesiją, kuri eina 3 kartus aplink bažnyčią. Ir vienas po tokios procesijos ateina į zakristiją pas kleboną ir sako, nu klebonė, sako, nu nichrena sibė, kaip man patiko tą procesiją. Klebona sako, nu baigi, čia negalima, čia šventa vieta, tokių žodžių negalima čia. Klebonė, nu nichrena sibė, kaip man ba, kai tu to baldakimu tokį didelį blizgantį nešėjai, nu nichrena. Klebona sako, nu baigi, aš jūsų prašau, čia šventa vieta, negalima. Klebonė, nu nichrena, man tai patiko, kad aš jum į tą aukų dėžutę $1000 įdėjau. Klebonas sako, jaukų dėžutė, $1000? Nu, nichrena sibė. Nu ir dar vienas, paskutinis. Ant bažnyčios durų. Ateinantį ketvirtadienį renkasi jaunųjų mamų grupė. Tos, kurios norite tapti mamomis, kreipkitės pas kleboną. Ačiū. Jo, čia tai bent maestro, pas kleboną, kas norim įstapti, taip. O dabar scenoje baigia pasiruošti. Aš trumpai apie šią kapelą. Kapelas susikūrė 2009 metais. Kapelas buvo iš tikslai pasiruošti Lietuvos tūkstantmečio šventei. Tokie jauni, gražūs, energingi. Šiai kapelai suteikta antra kategorija, paplokime, tai yra kapela iš Tytuvėnų Svaja. Vadovas Regimantas Zenauskas, senas vilkas, senas kapelistas, sako, jo ten, kur buvo anksčiau tokie pagyvenę, pabėgo, bet vat, vaikai jo klauso ir auga nauja karta už naują kartą visi vieningai. Ovacijos! Kas mokam mylėti.
гробниці. Білі жінки, міліти мяукінці. Бабу отвіричав за обмагу саранка. Сугасі грінта, балто сосники. Так судожить солоня, сігріті мергайте. Бабу отвіричу, залу поварку сяка. Він потіке, кричі той людей не рада. Ačiū šokantiems. Šaunu, kad taip visi įsijungėte ratelį. Taigi, sekantis dainelė, Rūčilis. Su pavasario upelis viską mėsėl dainelė,
Dabar kitaip, kaip įprastai yra visi. Ir vasaros laikotarpį jaunimas baigia studijas, išvyksta iš mūsų sodybų, palieka kaimus. Kai parvažiuoja, tos sodybos atrodo labai apleistos, nykios. Tai ir dainelė taip ir vadinasi, išvažiuoju. Tai tylu, tylu, čia teriškėliai, tik medžios pyris, paukščių balsai. O kaip gražiai, čia man dainuoja, tarytų pasą, tu šaly. O kaip gražiai, čia man dainuoja, tarytų pasą, tu šaly. Kur tik pažiūri, visur žaliuoja, o man karys tos jau tylus. Už to kalnelių, už to ribųjų, saulutį leidžias jau pamažu. Už to kalnelių, už to ribųjų, saulutį leidžias jau pamažu. Keliausiu iš tėviškėlės, prisimilimai, kad tiks mane. Jau nebebus jį tokios rimbys, kur augom žaidė, mes kažkada. Jau nebebus jį tokios rimbys, kur augom žaidė, mes kažkada. O kai sugrįžiu į tėviškėlę, bus pasikeitus visą gamtą. Jau neskambės čia paukščių dainelės, kai man skambėjo jos mašina. Jau neskambės čia paukščių dainelės, kai man skambėjo jos mašina. O kai sugrįšiu, sena motulė, iš džiaugsmo ašaras duos iš čia. Iš to vardelių, ranka pareigus, kur man mojavo išleisdama. Iš to vardelių, ranka pareigus, kur man mojavo išleisdama. Sakantį dainelį, sugrįžau aš į gimtinę. Yeah.
sugrįžau į gimtą sodžių, pirmą vagą purėjo, išgirta. Ačiū šokantiems. Sekančią dainelę išvies šokti mūsų garsono šaunios, gražios, simpatiškos damos. Taigi prašom pakilti nuo suolelio ir šiaudinės kepurės. Iš laivų ten per vakarą srovų, danguje šokant vis ta žvaigždė. Po nakties aš jau ištiktas kovos, kaip nuvykusi lauko gėlė. Tavo sapną paliksiu prieš rytą, kai putelėje skęsta kalba. Jeigu liko dar kas nesakyta, tegul nieks nežirs niekada. Baro tyla kaštonai ir sudegina rytą spalva. Aš nei geras, nei beta, tai blogas, o ir tu nebeta, nebeta. Aš nei geras, nei beta, tai blogas, o ir tu nebeta, nebeta. Jau sublyžo šedinis kepurės, pintos lyžos su vilos senė. Pasivonas, užliuliuodamas tavo akis. Šitas vakaras geriai čia juodas, kaip ir meilės.
mėlygi ir taniškiai ir vėl reikalingas stiprus palaikymas, nes pažiūrėkit, vėl debesis ir jau 6 lašai nukrito. Stiprus palaikymas. Jo, jeigu jūs pasiduosit, tai ir viskas, ir sugadin šventę, nu kirkit iš kalnų lietų dar vieną kartą, sekėsi, turi sėktis ir toliau. Regimintai, baidyk tos. Baidysim. Matau aplinkui kavinės nėra, bet mūsų dainuoja tikrai kavinė. Taigi, mažoji kavinukė. Visi šokti, linksmai, vyrai. Mažoje kavinukė, palaksės alėjoje, garavo kava, lietus baloje, šokos sovėjo. Mažoje kavinukė, dairausi aplinkui, gražti eisena sužavėjo mane ir kavo pamiršę. Sekiau iš to žingsnių gegužio audroje, kai žiepsantys lietus pašokti kvietėje. Mažoje kavinukė su lampais rytojo, visi šaukti, akrobai, lietus. Baidu lietu, šaukti, paplodį. Mažoje kavinukė, prabėgus tik laiko, visai nemanau sutikti tada, gerai sinetikėjau, kai visai atikėtai lysatą sakėjo. Tuomet sakė, labas vragus, lietaus kavalierio, mane ar dar meni ir šokį lietuje, kad tas nuzytas tu. Mažoje kavinukė, nubūdus rytojų, tave bučiavau, o mangoje saulė šypsojo. Paplojam, baidom lietu. Taigi, visų namai buvo tarybiniais laikais dideli, triaukščiai, keturaukščiai, bet ir ne penkiaukščiai. Dabar visi stato mažus namelius. Taigi, mūsų namelis mažas, sunykęs, kamo vietovėje. Taigi, mažas namelis. Mažas namelis stovi jau seniai, mažas namelis senas vilonai, kad visi mitų jis gerus laikus, savo gerus puikius.
širdį šiltą, vos prabūdęs jis, girdi kažneką, štai namelišis. Grįžta prie namo, tie geri laikai, tik jau savo tie tie vaikai. Dar vieną paskutinę dainelę, pavasaris rudenį. Irgi smagi, gera dainelė, paukščiai sugrįžta pavasarį, nors pas mūsų dabar jau rudo, bet įsivaizduokim, ką pavasaris. Pavasarį
Regimantas Zanauskas. Senas Vilkas. Ačiū jaunimui, ačiū vadovui, iki sekančių malonių. Ovacijos Sigabelai. Ir manom, kad mažas debesėlis didelio pulko negali išvaikyti. Susiglauskim meiliau ir pasislėpkim nuo lietaus, nes dabar ruošiasi mūsų senbuviai šeduviškiai. Šeduviškiai užuovėjo į seną dėjną. Na, o pokalbiui kviečiame tolimiausius, brangiausius savo svečius iš Kavoliškių. Ir seniūnė Rokiškio kaimiškosios galytė. Paplaukime iš tokio tolimo rajono. Atvažiavo svečiai. Labą dieną visiems. Labą dieną, mėly girkalniškiai. Jūsų 55, o mes 4, nebijokit atlaikysim, kaip sakė, mūsų vyrai kūlė. Pas mus nelyja? Taip, ir pas mus tikrai nelyja, bet duona mes atvežėm šventą, kurią mūsų vyrai tikrai užaugino ir iškepė. Tai mūsų mero duona, kuris turi savo kepyklėlę ten ir mėsą viską kartu ir baronkas dar duoda mum kai kadu. Įpaplokit mūsų generui, gino. Nu, šitus ačiū bendruomenės pirmininkui ponui Klemensui, kad jis iš tikrųjų atvažiavo pas mus su miela seniūnė, nu jo žmona per savaitę. Sako, savaitę buvo nesimatė jie. Taip, o taip pat muzikantams visiems girkalniečiams, nuoširdus ačiū, kad jūs mus pakvietėte, kad mes iš tikrųjų galime ir toliau tęsti savo draugystę. Ačiū jums visiems. Duona iškepta, o piragą išsikepsite patys. Taip kad kviečiai ir rugiai jūsų skalsiam stalui. Sveikinu jūs. Dėkoju visi kavoliškiečiai. Jūs girkalniečiai bendrausime toliau. Duonai. O Barankos Klemensai. Tai Barankos Klemensui, jo man javai, penkis padirbėti, o duona Justinai, gerai šauniai labai. Kavoliškių vyrai man pakėpė duonos. Pat. Na, geru žodis ponui Juozui trumpa ir Denoje jau šeduva. Tik kad trumpa neišėna kažkaip tai. Jūs jau pasiruošę? Lietus užlyjo, bet nieks nepabėgo, faina kažkaip tai. Žinot, nu Lietuvoj dabar mes taip blogai gyvenam Lietuvoj, kad dabar kiekviena šeima turi tik taip po du automobilius, o kiekvienas darželinukas po porą mobiliakų.
Dabar supranti, ką mes tiksi gatvėje visi ten, nu, daug maž vieną ir tą patį. Iš kur pinigų gauti, iš kur babkių paimti, eitų, kiti sako, gatų pinigų, aš iš vis jau jokios vilties nebeturiu. Gerbimiai, nepraraskit vilties, vis tiek, kad ir kaip blogai bebūtų, vis tiek išgyvensim. Yra kas mus visus išgelbėtų, jeigu visiškai nieko nebeturit, žinote, kokie vilties yra, keli loto. Tulitai keli loto ir buvo. Bet žinok, gali nuskilti, netyčia gali nuskilti. Aš pernai vasarą einu gatvę, prieina prie manęs toks išmatymas, nu, matytas, tai žmogus sako, Juozai, kaip gerai, kad aš tave sutikau, klausyk, yra sponsorius, kuris nori, kad tu sudalyvautum grožio konkurse. Aš grožio konkurse, o lėlia pupytė šlapi marškinėliai. Sakau, klausyk, a ką aš rodysiu po tai šlapiais marškinėliais? Sako, koks tau skirtumas, sponsorius nori, per televizorių parodys. Galvoju, viešpatie, per televizorių parodys, galvoju, gingdėlė. Jau šiandien įsivaizduoju, kaip aš... Pane, nurenk mane dabar, va, tai kaip pusės. Nurengi. Ne, nu, ne iš karto, ne taip, vizualiai, taip, na, jūdai, ne, jau keliuose. Na, nu, įsivaizduok, nedaug dėlė. Galvoju, ne, jau per televizorių gingdėlė. Jokių būdų, sakau, už jokius pinigus. Jis sako, gerai, kiek tu nori. Aš galvoju, kad greičiau atsiklystų, pasakysiu, 1000 eurų. Sakau, štuka eurų. Jis sako, no problem. Turumų miutai galvoju, a ką, perkūna, žmonai, patų vaikam, žinai, ten papkių neužtė. A va, išurnis galvoju, važiuojam, sakau, kur apsinokim? Atvažiuojam į kultūros centrą, jis man sako, nusirenkit iki pusės, šiaip nusirenkiau iki pusės. Išžiūri, mane sako, dovano, kad jūs kartais namie nieko nepamiršot. Aš sakau, o čia dabar naujausia tokia mada. Čia naujausias Paryžiaus kiuterije Mišelio Nogano kūrinys, kuris vadinasi Vaikystės prisiminimai. Jis sako, gerai, jūs dalyvausite antroje vakaro dalyje, o per pirmą dalį galite eiti į salę, pirmą eilę, kaip tik ir skirta artistams ir svečiam. Aš išeinu, atsisėdu į patį centrą, kaip važytas ponas sėdė, o pačiam centrą atsisėdu. Gerbiamieji, jūs manote, kad tai buvo moterų grožio konkursas, ponė galvoja, kad moterų grožio konkursas, tai buvo vyrų susilaikymo konkursas. Pusim, aš sėdžiu pirmoji lėjai, užgroja muziką ir į sceną su šlapiais marškinėliais išeina Inga Valinskienė. Aš vos nebaigiau, žinau, gyvenimo šito krizinio pakubiliom. Toliau muzika groja, į sceną išlėkė Nijolė Pareigytė su savo naujais šitais silikonais. Kupalnikas tik iš priekio tarpukalnį nepridengta. Čia gitaristas repistas iš užkulisų atvaro ir repą pradeda varyti. Mergytė čiuvyha, kur tavo namai, juk mums susitikti reikėtų labai. Mergytė žiūrėti į mane nevalia, kažkas jau prisirpa man pilvo gale. Nu, galvoju, čia dabar bus, čia. Jis vėl muziką užgroja, dūmus paleidžia ir į sceną išeina Karina Krysko. Mane pamatė, klest ant kelių ir uždainuoja. Pasiek mane, paprašyk mane sėst, paprašyk mane stot. Tu gali paprašyt obolių, neprašyk manęs duot, to ko seniui aš duot negaliu. Aš pradėjau šaukti, reklaminė pauzė. A Krysko nuo mano kelio pašoko ir kas sušūks, хорошо, ядрёна мать, только меру надо знать. Aš įlėkiu į grimo kambarį, ten dar 22 fibos, visų piūstai per metrą ir aš su tom savo špygom. Viena iš užkakulį ateina iš lindo piūstas, eina paskui pati pasirodė į mane, žiūri, sako, iš kur šitas žydras? Ko mergaitės, aš ne žydras, aš baimės pamėlau. Gyvenimis ko raudonas kaip burokas. Jis sako, kokią vietą tikėsiu laimėti, sako bronzą. Jis sako, už tokius šiepčikus, tu kada nors gyvenime biushalterį nešioji? Sakau, ne tavo reikalas, reikėsiu ir užsidėsiu. Ir mane taip nužvelgė nuo galvos iki kojų ir pasakė, pedofilas. Aš pasižiūrėjau į ją ir pasakiau, sperva.
ir mes išėjom ant podiumo, jos eina priekyje, linguoja, viena kaip užnešė, nukrito nuo podiumo, ir čia aš pasirodo su tom savo špygom, publika pasimetė. Avedantysis skelbė, tai naujausia kryptis Paryžiaus moterų biusto kultūroje. Tai naujausias Mišelio Nugano kūrinys, kuris vadinasi Vaikystės prisiminimai. Ir mūsų publika, jai pasidarė nepatogu, kad jie nežino naujausių Paryžiaus madų, ir jie ėmė plot, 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 ir tūkstantis eurų pas man kišenį, todėl kad smikalkė. Smikalkę reikia turėti, ir ne tik smikalkę, Jozai Zavaliauskai sąžinė reikia turėti. Muzikontai stovi scenui, lietus lyja, atušio postringui, tegu jie groja ir dainuoja. Ačiū už dėmesį. Taigi dabar norim kreiptis mielą Seniūnę ir Kestuką. Nagi mes vis dėlto skaičiavom ir pas jūs jau penktą kartą atvažiavom. Jau vien tris kartus su Kubane. Bet aš nedyk atvažiavau, aš nedyk atėjau, pieną puto atnešiau, o jei piens nepatiks, žolinikės get reikės. Įtariu, kad tai yra Keduviškė. Makumba. Ką galima pasakyti pavadinimą? Makumba! Superinė Makumba iš Šeduvos, tai buvo fantastika, o jūsų humanė nenertinga. Čia jau mūsų Seniūno pavaduotojos dovana. Tai... Ačiū labai. Na kągi, užuovėje pradedam. Brangūs ukrainiečiai, aš pastebėjau, kad muzikantai myli ne tik tais moteris ir girkanietės, bet žiūrėjau čia visų koncertą. Ir visi kažkaip dainuoja apie savo mylimas upės. Ar toks sutapimas. Ir mūsų pirmutinis kūrinėlis, mūsų šeduvietės kukraitytės eilėraštis, muziką sukūrė mūsų kapelus vyrai ir moteris. Apie mūsų pačią svarbiausią ir svarbiausią Šeduvos upę, Neauduvą. O svarbiausia, kad visiems praėjusia jaunystė ir vaikystė. Thank you.
pašilome, na ir bandysim toliau žingsniuoti. Taigi, vaikystė praėję, visai laukia mūsų graži nuostabi jaunystė, o jaunystė tai ir pirma meilė. Taigi, kam būtų iš gėlelės? Mes padainuosim jums dainą prisiminimai. Tai ir prašau, palinguojam visi gražiai, susikibę. Žvalgyčiau, prašau, susikabinam. Thank you.
Na ir dar garsiau, dar garsiau, iki penktą kartą žmonės pas mus, dar garsiau. Nagi, palikim tuos prisiminimus šiauriom dienom prie krosnies, o kad čia žalia ir gražu, mėla ir smagu, taigi mūsų sekanti dainelė pievelėje. Liksmai įsipaliuojam į kairę, į dešinę ir šokti. Pašokim, taigi jau prieš paskutinę kapelą šventę irgi baigsis. Kapelos artėja į pabaigą, pasidalokai tą progą ir įsimeningai pašokime.
nematau. Vadinasi, nieko ir paslapčių išduoti. Taigi, senas klevas. Šokot, kad nieko nesimato. O dabar visus kviečiu atsistoti, susikabinti rankom ir kartu dainuosim. Na, pabandu, atsistoti. Kojytis nuvargo, patiesėkit, pajudėkit. Bet dainuojame visi kartu. Ir dainuojame visi kartu. Мало гентиле сильный, мели нас мяло, мили.
ačiū visiems ir girkalniečiai, nepamirškit girkalnio. Iki gerų švenčių sekančių. Ačiū jums, o jūsų dienos visada būna tarsi vyšnios žydėjimas. Auginkit draugystės, meilės, sutarimo, na ir amžinio muzikinio gyvavimo sėklą. Ir dar kartą Edvinui su gimtadieniu. Su gimtadieniu, Edvinai, nuo širdžiai donelė mūsų stalo ir ant tavo stalo. Edvinai, su gimtadieniu, 100 metų be metų mažiausiai. Ačiū, ačiū Šeduvai, iki sekančių metų rugpjūčio paskutinio šeštadienio. Ir vėl gimtadienis pas mus teisingai.